Sodra administruoja visas privalomojo sveikatos draudimo įmokas, o visos šalies savarankiškai PSD besidraudžiančių asmenų ir asmenų vykdančių individualią žemės ūkio veiklą, kurių žemės valdos dydis yra iki 2 ekonominių vienetų, privalomojo sveikatos draudimo įmokas administruoja Sodros Panevėžio teritorinis skyrius. Tokių draudėjų turinčių prievolę mokėti PSD įmokas skaičius kasmet auga. Iš viso yra registruota Panevėžio skyriuje šios grupės asmenų 444271 draudėjas. Ir iš jų yra 414870 savarankiškai PSD besidraudžiančių asmenų ir beveik jau 30 tūkstančių ūkininkų, kurių dydis iki 2 EDV, nedidesnis. Skaičius per 16 metus žymiai padidėjo, palyginus su 2016 metų kovo mėnesiu, kai pradėjom apskaitą, padidėjo 150 tūkstančių draudėjų, dar ir daugiau. Ir tas skaičius kiekvieną mėnesį keičiasi. Minėti asmenys kiekvieną mėnesį privalo sumokėti privalomojo sveikatos draudimo įmokas, tačiau pasak Sodros Panevėžio teritorinio skyriaus darbuotojų, analizuojant duomenis paaiškėjo, kad įmokų nemokančių asmenų skaičius siekia 300 tūkstančių. Kai išanalizavome informaciją apie priskaičiuotas ir nemokėtas įmokas, matyti, kad šių asmenų, kurie yra nesumokėję bent už vieną mėnesį, yra apie 300 tūkstančių. Kadangi kas mėnesį įmokos yra priskaičiuojamos asmeniui, tai nuolat tas skaičius kinta, nes atsiranda asmenys, kurie sumokėjo įmokos ir taip pat atsiranda naujieji asmenys, kurie tapo nedraustais ir jiems už mėnesį yra priskaičiuotos įmokos. Todėl tikslų skaičių vėl negalime pasakyti apie 300 tūkstančių. Informacija asmenims buvo išsiusta į elektroninę gyventojų aptarnavimo sistemą LPAŠTU 2017 sausio pabaigoje. Iki to irgi buvo daug skelbiama žiniasklaidos priemonėmis. Manau, kad visi asmenys norėjo išgirsti apie PSD įmokų skaičiavimą, tą išgirdo. Ir taip pat sureagavo labai, gavę informaciją atitinkamai savo gyventojų paskyras. Nuo sausio pabaigos iki dabar Panevėžio skyrius gavome maždaug apie 50 tūkstančių jau įvairiausių prašymų dokumentų iš asmenų, kurie yra išvykę į užsienį, su prašymu perskaičiuoti jų sveikatos draudimo įmokų skolą, nes jie įrodo, kad jie yra dirbantis užsienyje ir ten moka įmokas ir yra draudžiami. Todėl abiejose šalyse ir užsienio šalyje ir Lietuvoje įmokų mokėti nereikia. Tačiau šių visų pateiktų dokumentų dar nespėjome išanalizuoti dėl labai didelio kiekio gauto per trumpą laikotarpį. Ir dalis prašymo jau yra išnagrinėta ir kartu su jais pateiktų dokumentų ir privalomos sveikatos draudimo įmokos jau perskaičiuotos. Kitiems asmenims ne visos skolos perskaičiuotos, jeigu dokumentai nepatvirtino viso jau jų nebuvimo Lietuvoje laikotarpio. Ir taip pat dar dalis asmenų kreipėsi ir pranešė, kad jie pateiks dokumentus, nes iki šiol nespėjo gauti iš kitos užsienio šalies kompetentingos įstaigos. Todėl šiuo metu irgi yra įvedamas apribojimas, kad jiem netaikyti sankcijų 4 mėnesius ir laukiame šių pateiktų dokumentų. Išnagrinėjus dokumentus asmenys yra informuojami jų nurodytų LPAŠTU dažniausiai. 34,20 eurų – tokia yra PSD įmoka, kurią kas mėnesį turi mokėti savarankiškai besidraudžiantys asmenys. O to nedarantieji gali sulaukti ir sankcijų. Sodros Panevėžio teritorinio skyriaus vadovai sako, kad skolų išieškojimas kraštutinė priemonė ir ji taikoma po aktyvios komunikacijos, skirtos ir Lietuvoje gyvenantiems, ir į užsienį išvykusiems asmenims. Skolų išieškojimas vykdomas vadovaujantis sveikatos draudimo įstatymu, valstybinio socialinio draudimo įstatymu, taip pat priverstinio poveikio priemonių taikymo taisyklėmis patvirtintomis Sodros direktoriaus įsakymu. Šį priverstinį išieškojimą jau taikėme 2016 metų pabaigoje
savarankiškai PSD besidraudžiantiems asmenims. Gruodžio mėnesį jau buvo pateikti mokėjimo nurodymai. Taip pat 16 metų Liepos mėnesį ir 17 metų sausio mėnesį buvo pateikti mokėjimo nurodymai į kredito įstaigas ūkininkams, kurių ekonominis dydis nedidesnis nei 2 ADV. Tačiau šiuo metu, kadangi yra gauti labai dideli dokumentų srautai iš asmenų išvykusių į užsienį, ir siekiant teisingai nustatyti šių asmenų skolas, kol kas išieškojimas nėra vykdomas. Tačiau įvertinus šios dokumentus, bus skolos pradėtos išieškoti iš tų asmenų, kurie nesikreips ir nepateiks jokių dokumentų, kurie įrodytų, kad skola neturėjo būti priskaičiuojama. Taip pat jau ir pagal prašymus, kurie yra pateikę ar sausio, ar vasario mėnesį, ir kovo mėnesį, tai praeis tam tikras 4 mėnesių laikotarpis, per kurį jie įsipareigojo pateikti dokumentus. Jeigu per tą laikotarpį taip pat nepateiks dokumentų, turėsime pradėti vykdyti įstatymą numatytą reikalavimą, kad priverstinai išieškoti apskaičiuotas privalomas sveikatos draudimo įmokų skolas. Asmenims, kurie yra nedeklaravę išvykimo nei gyventojų registre, nei valstybinėje mokesčių inspekcijoje, nei Lietuvoje nėra dirbantis, nedrausti valstybės lėšomis dėl kažkokios galimybės, jau už 2016 metus priskaičiuota 394,20 € skola. Ši suma ir toliau auga, kas mėnesį priskaičiuojama 34,20 €. Sodros darbuotojai sako, kad įvairiausių nesusipratimų kiltų kur kas mažiau, jei į užsienį uždarbiauti ar gyventi išvykstantys gyventojai tai deklaruotų. Norėčiau atkreipti dėmesį šių išvykusių asmenų, kad privalomas sveikatos draudimo įmokos nebūtų skaičiuojamos Lietuvoje, jeigu jie deklaruotų išvykimą gyventojų registre. Išvykimą gyventojų registre galima deklaruoti internetu, taip pat atvykus į savivaldybę, į seniūniją savo gyvenamąją vietą, taip pat esant, jeigu asmuo užsienyje, galima kreiptis į diplomatinę atstovybę arba konsulinę įstaigą. Tačiau, kai deklaruoja tokiu būdu, išvykimo data yra įregistruojama ta prašymo pateikimo diena. Asmuo atbulinė data negali išsiregistruoti iš Lietuvos. Todėl, jeigu asmuo yra išvykęs jau seniau, tačiau savo išvykimo niekur nėra deklaravęs, jis turėtų kreiptis į valstybinę mokesčių inspekciją. Yra galimybė deklaruoti tikrąją išvykimo datą, pateikiant gyventojo pajamų mokesčių deklaraciją ir nurodant joje išvykimo datą galutinai išvykstančio iš Lietuvos. Tokiu atveju privalomas sveikatos draudimo įmokų skola būtų perskaičiuota. Jei, tarkim, asmuo deklaruotų išvykimą valstybinėje mokesčių inspekcijoje, nurodydamas datą 2015 sausio 1 ar kita, kuri yra jo data. Gyventojų registre išvykimą iš Lietuvos turėtų deklaruoti asmenį šalį paliekantys ilgesniam nei 6 mėnesių laikotarpiui. Deklaracijų pildyti ir PSD mokėti nenorintys asmenys Sodros Panevėžio skyriui turėtų pateikti ES, Europos ekonominės erdvės valstybės narės ar Šveicarijos kompetentingos įstaigos išduotą pažymą, patvirtinančią asmens socialinį draustumą toje šalyje. Tinkamų formų sąrašas skelbiamas Sodros interneto puslapyje. Čia asmenys gali pasitikrinti ir ar jie nėra įsiskolinę už privalomąjį sveikatos draudimą. www.sodra.lt/pasitikrink.